naktį biškį lyjo. Šiandien jau pradės irgi lenot. Apie 4-5, tai kito laiko reikėtų suspėti pasiekti kempingą. Nu, turim pusrytukam varškės su uogiene. Bus gerai. Bananiukų. Biškis praeituko dar liko. Dėk čia. 8:18. Okei. Jo, jau dangus nebe toks, koks buvo pastarasis keletą dienų. Bet ten dar kažkiek gyvybės yra. Bet jo, po pietų pradės lyt. Bet va, dviratuką švarus. Biškį apiplovė lietutis. Žvaigždės jau vargsta, vargsta. Nu nieko. Nelabai daug ir beliko čia jau. Dar reik da gyvent. Liuks. Kaip aš sakau, jeigu pavyksta pradėti dieną anksčiau negu 9, arba šiaip tarp 9 ir 10 valandos, tai yra labai gerai. Tai dabar beveik 9, tai labai gerai. Puškuojam. Niekas nenori morkytis. Nu, patys kalti. O, žiūrėkit, kokį egzempliorių radau. Tiksliau, 2 egzempliorius. Jo, degė ir viskas nebėra. Nieko neliko. Variklis liko. Geras. Tuščia. Kartu ir sudegė. Toksai keliukas, tai dar viskas ok. Bet vat kaip būna tas žvirkelis labiau pabirės, tai blemački jau nesaugiai jaučiuos ant dviratuko. Mėto tą vairą, padangos nudilusios, tai vaira sau, aš sau, jau nėra saugu, turiu jau lietai važiuoti, neklauso, nori sukti dešinę, vis tiek praslysta ant to biurau žvyro. Aišku, čia tai toksai supluktas, tai kaip ir viskas ok, maloniai. Bet jo, jau taip specialiai lysti žvyrkelį dėl smagumo, tai jau nebe tos padangos, jau pavargusios. Bet šiaip tai dar laiko, viskas ok. Tiesiog ant asfalto, ne ant žvirkelio. Žiūrėjau iš žvirkelio. Dabar vėl saugiai jaučiuosi ant keliuko. Jo.
nei lyja, nei saulės, bet debesys kabo. Laukia, kada kals lietučio. Kairė. Pabuvau ant pirmo kelio, biškį lietučio gavau, dabar vėl saulė, nesuprasi. Ir vėl nusuksiu nuo pagrindinio kelio ir jau varysiu per kalvelės iki pat kempingo iš tiesų. Jo, PM 7 kilo, 3,5 valandos ir grubiai 500 metrų sukilimas. Tai vat, tai buvo per mišką pralėksiu. Tai teoriškai dabar, ne teoriškai, jau 12. Tai kokia ketvirta būsiu vietoj. O čia ketvirta valanda. Trečia, ketvirta jau pradeda stipriau lyti. Nuo 0,3 mm iki 1,7. Ir paskui jau kyla vis. Ant nakties bus jau daugiau. Iki 7 mm. Nu, tai realiai su lengvu teoriškai lietučiu turėčiau atvaryti iki kempingo. Tai kaip dar ir nieko baisaus. Kaip ir nieko baisaus. Gal greit kažką įskrandysime tu. Ir važiuojam. Mokykla renovuojama. Gerai aptraukta. Nuo lietučio. Ai, mačiau komentarą, ar tikrai visur yra regbio laukai. Tai va, kaip patys matot, mažas kaimelis, miestelis, bet turi savo regbio lauką. Ja, čia jų kraujyje regbis. Dar buvo iš vienos moters klausimas dėl telefono pačio stikliuko, nes sakė, kad jinai, kai važiuoja ir sušlompa ekranas, labai sunkiai pirštai liečiasi, nu, ir ta prasme, nereaguoja telefonas. Tai man ta bėda buvo Indonezijai. Aišku, jinai visą laiką yra ta bėda, kai šlapias ekranas sunkiau pasispaudžia, bet ypatingai Indonezijoje dėl to, kad aš iš bazės užsidėjau stikliuką apsauginį ir tas stikliukas toks buvo šūdų krūva. Ir tik kažkiek pašlapdavo ar palinodavo, aš jau realiai nieko ant telefono negalėdavau daryti. Tai labai blogai buvo ir gal kas čia yra. Tada po Indonezijos pasikeičiau stikliuką. Man atrodo, su originalu, ta prasme, iš ideal užsidėjau. O gal ir ne, neklystu, nes problema ta, kad pas mane, kadangi quadlock laikiklis, jisai pakankamai daugiau užlipa ant ekrano ir ne visi stikliukai tinka, nes, ta prasme, ant tiek įsispraudžia, kad paskui kampas pradeda atlipinėti.
Tai dabar pastebėjau, kad paskutiniais metais Quadlokas pradėjo pardavinėti ir stikliukus. Papildomai, kad vat kas turi Quadloko dėkliuką, tik turi stikliukas ant telefono, tai jei neklystu, čia ir yra Quadlokinis stikliukas ir iš tiesų tos problemos pasibaigė, ta prasme. Jau ir per lietų galiu kažką paspaudinėti, paminginėti, aišku, nėra, kad taip ten paprastai. Bet kelis kartus tikrai geriau negu tas stikliukas buvo kur iš bazės. Nu žodžiu, pats kaip stikliukas jisai viskas ok, bet vat gaudamos kažkokios drėgmės ar vandens, viskas, telefonas realiai nebenaudojamas. Aišku, būna ir čionais, kad jau normaliai jeigu lyja, taip užlyja ir visiškai šlapias ekranas, tai čia irgi nieko nelabai padarysi. Bet toks bairis yra bent ant 15 iPhone'o, kad šitas mygtukas, kur garsą išjungti ir jungti, tu gali jį nusireguliuoti papildomai kaip kažkokią funkciją, tai ilgiau palaikęs man išmeta Google Maps'us. Tai labai patogu, jeigu viskas šlapia, šlapia, bet tau reikia pasižiūrėti žemėlapį, tai aš tik palaikau ir automatiškai išmeta. Ir paskui vėl užrakinu, nors ir viskas čia pliaupia lietus. Tai va tas mygtukas visai gelbėjo. Bet jo, tu prasme, nėra joks special telefonas, jisai niekad aš nekišu į vandenį specialiai. Kažką ten fotkint po vandeniu. Geriausia atveju, tai jisai tiesiog lietaus gauna. Kita problemėlė kartais būna dėl to, kad lietaus privaro į Type-C lizdą. Tai per kiek visokių bandymų tą vandenį išsausinti, tai geriausias būdas yra tiesiog aukštas slėgio vėjas ir išpučia tą drėgmę, tai žymiai greičiau išdžiūsta ir tada gali kraut on laido, nebeišmeta to erorą, kad yra vandens viduje ir neleidžia krauti telefoną. Va, matot, kiek dabar išpučiau. Buvo jau, nes dabar lyjo, tai tiek ir prilyjo į vidų. Vis tiek vanduo bėga žemyn ir čia nais kaupiasi. Tai kartais būna išėmė telefoną ir pačiam dėkliuko dugno dar vandens stovi. Bet šiaip kažkaip neturėjau problemų dėl to, dėl kažkokio stipraus lietaus, kažkokio gėdimų telefone, tai nelabai. Visą laiką viskas atvira. Biškiai apsipirkau maisto į Goldie parką, tikiuosi virtuvė bus normali, tai pasidarysiu makaronų. Pardavėjas sako, o, Lithuania. Žiūriu, kad žiūri mano trispalvę ant rankos. Šiaip tai turbūt vienintelė šalis Zelandija, kur vietiniai tikrai klausia, o kokia čia vėliava, tai yra ant drabužių pamato, ar ta, kuri ant dviračio kabo, sako, o kokia čia vėliava. Tai vat kai kurie tai sako, o, Lithuania. Sako, keista matyti dviratininkus keliaujančių žiemą. Bet sako, turbūt lietuviams čia viskas normaliai. Ja, sakau, patikėk manim, čia tikrai lietuviams viskas normaliai. Sakau, čia mūsų ruduo ar pavasaris. Kiek dabar laipsnių? 15 plus. Aišku, sakau, dabar Lietuvoje, tai jo, plus 30, 35, bet sakau, pas mus žiema tai 15 ir 20 būna minus. Tai čia, sakau, jūsų žiema, tai šilta. Iš kitos pusės labai daug darbuotojų, tiek ir fermose, tiek ir va, priekyboje, kažkur parduotuvės yra labai daug europiečių su work holiday visa, kurie čia atkeliauja metam laiko. Tai va, pavyzdžiui, vakar, kai buvo kavinukį, tai pardavėja buvo prancūzė. Nes kažkaip daviau, paprašiau, gal gali uždėti kažkur krauti powerbanką, ne powerbanką, o drono bateriją. Bet kadangi blokelis su europietišku, nu, adapteriu į Zelandijos, sakau, čia toks biški didokas adapteris, sakau, iš europietiškas. Jo, sako, žinau, Prancūzijoje gyvenu. Nu, prieš 6 metus, sakau, 6 metai, čia nais Zelandija jau gavo iš work holiday visas į permanent, tai jau gali gyventi pilnai, pirkti būstą, nes kol tu turi tiesiog work holiday visą, tu Zelandijai negali įsigyti jokio nekilnojamo turto. Automobilį gali,
Bet sklypo namo būto su Warhol devizą tu negali pirkti. Tai va, tai sakau, va, šiaip nemažai žmonių, kurie tiesiog su va, darbo atostogų metiniam vizom atkeliauja, tai gal tokie va ir atpažįsta Lietuvą. Bet ir šiaip zelandiečiai atpažįsta vėliavą. Aš kažkaip manau, kad jų visai neblogas geografinis išprusimas. Vis tiek, kai esi pati sala ir kaip ir turi žinot, kas aplinkai vyksta, tai manau visai neblogai jie čia mokosi geografijos. Ne kaip kokie amerikiečiai, kur tik žino savo valstijas ir tik tiek. Nu, kol kas dar nelyja. Gal praslysiu, gal spėsiu. Iki lietučio į kempingėlį ir pasidaryti maisto. Ką, Akipara pasiektas ir jos Holdy parkas. Važiuojam tikrint. Bananai auga, nu čia tai palmės. Miestelį tenais paligatė, bananai auga savo. Šilta, 15-16 laikosi. Bet vėjukas kyla, kyla. Nu, greičiau statyti palapinę, nes manau, kad čia su taimingu man gerai pasisekė. Pagal tai, ką rodo Vindy. Indonezijos toks stiliukas. Hello. I would like to take two nights for the tent. Two nights in a tent? Yeah. Yeah, sure, just fill in the form. Okay. Are you walking? No, I'm a bicycle. Oh, you cycle. I'm cycling, yeah. Oh, it's a bit windy today for doing this. Yeah, and the rain is coming, so yeah. I'm lucky. And tomorrow. So you stay for two nights, did you say? Yeah, two nights, this idea. And next, yeah. What is the price per night? 24 per night. Good price. Yeah, a bit. You need address of my country? Yeah, just the town and the country you come from, yes. Cool. So. Mėla moteriškė, viską prodė. Tai davė žemėlapį. Tai dabar šinais, kur neapibraukė X, sako, čia geriau nestovyklauk, nes rytoj, kai pradės lyčiai, bus pakankamai šlapia, tai tos visos kem vieną, kem du, tos visos gerai, bet va šitos tai bus jau šlapoka, tai jau čia kur nors čia ir šaunu, 40. Ir gera kaina, kiek, 24 doleriai, už naktį, tai čia neblogai. Fainai, čia bambukai auga, tai prižiūrėtas kempingas, daug vietos labai, pagal žemėlapį. Sakė, įsirink kur nori kempinti, tai tas fainai, nes dažniausiai tai tau parenka ir turi, kadangi nėra apkrovos, tai galiu pats įsirinkti. Hai. Ant kalniuko gal. Čia ganiukų.
Šiaip žiauri, fainai sutvarkytas. Sakyčiau, gal net pats jaukiausias kempingas, kokiam tik buvau. Jo, čia užkilau, atrodo, šiam ketvirtam. Šiaip jo, žiauri jauku. Gražiai padaryta, įrengta. Biškiai tvirčiau susitempiu palapinę. Nu, blembački, neatsimu, kada statyčiau palapinę tokiu metu. Iki valandų. Pusė penki. Jo, bet jeigu čia lis, o tikrai lis rytoj bent jau stipriai. Šiandien jau vakare pradės. Tai bent įsitempsiu geriau. Ir vietos kažkaip daugiau viduje atsirado, kai susitempiau. Bet aš dažniausiai tingiu, ta prasme. Tos keturis, kiek čia? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir šitas vienas. Čia aišku visą laiką galima dar iki 12 dadėti, nes dar čia yra kur patampyti. Bet neverta, man jinai gerai labai laiko ir taip. Ten jeigu lyja naktį, tai ten kad neįtemta visiškai vis tiek nepralyja. Aišku jeigu va taip 2 dienas, tai geriau įsitemta palapinė. Geriau tiesiog vanduo nuteka ir... Ir kondensato mažiau, nes vis tiek aš prikvepuoju ją per naktį. Tai pas mane visą laiką nuo lubų kapsi ant miegmaišio tas kondensatas vanduo, bet jeigu įsitempinėčiau kiekvieną vakarą, tai nelabai to gal būtų, bet tiesiog patingiu. Ką, gerai, baigiu čia krautis daiktus, einam, apžiūrėsim dušą. Skalbyklės, kaip kas. O, čia vyklės yra. Fine, fine. Laužas va pasisėdėt. A, čia va. Skalbyklė, džiavyklė. Ant koinso, ne? Jo, koinso sistema. Taip yra, aišku, viskas. O, griliukas. Viskas, viskas gerai. Super. Fainai. O, puodo bus. Gerai. Super. O čia ta bendra erdvė. Pingpongas. Sakė šiandien vakare kur žydinį. Tai fainai žiūri. Stalas toks rimtas. Tai šita visa erdvė nerakinama. Gali būti visą parą. Irgi fainai. Gražiai, gražiai. Va ir gali pasirinkti. Ir žaidimų, ir filmų, ir knygų. Geras. Nu, super kolekcija. Kaip rašo, knygos yra parduodamos, jeigu nori. O jeigu nori šiaip paskaityti, tiesiog užsiregistruoji. Prisiduodi, kad jiem paėmė knygą paskaityti, bet šiaip gali bet kurią šitą nusipirkti. Stalo žaidimai. Ne, šiaip tai žiauri gerai. Ta prasme, toksai, sakyčiau, visai gerai išvystytas Holiday Parkas. Palindau po dušų, išsiplovau galvą, viską, atsirefreshinau, žodžiu. Žodžiu, kompanija va sausėdė, kuriana žydinuką, vieni lošia pingpongą. Faina atmosfera. Aš pats kraunuosi elektroniką ir eisiu pildyti jūsų vardų ant trispalvės. Bet prieš tai reik pasidaryti vakarienę. Tai faina, kad čianais viskai yra ir net pats kempingas va turi, jeigu atvažiavai basas tušės nuo šampūnų iki
visokių bomšpakių ir čipsiukų. Tai fainai. Rimtas puodas, užtaisytas arbatėlės. Turim makaronų. Išsivirsim makaronų. Sakyčiau, mano šalituvo skyrius pats nekukliausias. Ir prie makaronų dar mes pasimsime sūrio. Turim sūrio. Ir turim pirmą kartą šitoj kelionėj dar užsipilsiu štai va tokių trintų pomidorų. Bus pats tas. Biškį su sūriu prašoviau, kažkaip galvau, kad geriau išsilydys, bet ne, toksai kažkoks gabaliukais gavosi. Bent pomidorų yra. Nieko, tiks man. Nu, paragavau, tai visai nieko iš tiesų. Jaučiasi sūris, bet jo, dar jau geresnį pasims. Arbatėlė, židinukas, nu neatsimu, kada taip romantiškai šiltai valgiau, bet fainai. Pasistiprinsiu, tada bus galima jūsų vardus išfiltruot ir papildyti trispalvę. Nu ką, padariau papildymą jūsų vardų, visai neblogai atrodo. Ir pasižiūrėjau, kad man iki šiauriausio taško liko porą dienų nuo mano lokacijos. Ir poryt išjudu, tai kažkur poryt turbūt kažkienais užsibaigsiu dienelę. Ir už poryt jau pasieksiu šiauriausią Zelandijos tašką. Tai turbūt, kad paskutinis trispalvės papildymas bus... Pala, rytoj laisvo, antrąjį išminu ir trečiajam pasiekiu, 17 pasiekiu jau šiauriausią tašką, tai 16 dieną antradienio vakaras bus jau paskutinis papildymas trispalvės. Tai pas mane bus vakaras, pas jūs bus rytas, tai jo antradienį ryte bus jau paskutiniai jūsų išfiltravimai iš bankų ir Patreonų, Revoliutų. Kontripy, YouTube'o naryščių, žodžių. Ir tada jau šią trispalvę pakabinsim šiauriausiam taške. Gerai nulyjo čia. Tai protarpiais, tai užeina, tai praeina. O rytoj tai dar daugiau lis, kiek žiūrėjau, tai visą dieną. O kompanija čia ir griliuką kepasi. Lema geras. Pasižiūrėsiu, ar rytoj man kažkas liks iš maisto prekių, gal maisto produktų, gal užsuksiu parduotuvę. Šiaip dar turiu makaronų antrą dozę, konservų, nes truputį dabar jau baisu darosi prieš Holiday Parką stoti, apsipirkti daug visko, net nežinai, kokių bus priemonių įrankių tam Holiday Parke, gal bus tuščia virtuvė kaip buvusiam, tai biškį rizikuoja ten pirktų kiaušinių ir mėsų. Bet čia žiauri fainas parkas. Gerai ir sutvarkytas, padarytas. Tai gražiai. Ką, aš einu dar jaučiu prie židinuko pasėdėsiu, gal kokį filmą pažiūrėsiu. Matysim. Tai ką, rytoj laisvadienis. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrit. Sutiksime rytoj ramiai čia naisi.